Sveiki, šiandien susipažinsime su sąvokomis balsis, balsiai. Ieškosime balsių žodžiuose. Balsiai. Petriukas miške šaukė, au, u, o ką jūs šaukiate, kai grybaudami nuklystate nuo tėvelių, paklausė mokytoja antrokų. Aš taip pat au, atsakė Aistė. Aš o, pasakė Martina, o Ignas sako, aš u, e. O kodėl kaip tik šiuos garsus šaukiate? Šie garsai labai skambūs, balsas toli girdėti, atsakė Rimas. Jie balsingi, juos ir tarti, ir dainuoti lengva, pridūrė Lina. Mokytoja paaiškino, tie mūsų kalbos garsai tariami atvira burna. Yra balsingi balsus, todėl juos vadiname balsiais. Tariame garsus balsius, o rašome raides balses. Vaikai susidomėjo. Žiūrėkime vienas į kitą, tarkime šiuos žodžius ir patyrinėkime, kurie mūsų kalbos garsai yra balsiai. Vasara. Ešerys, ežeras, rožynas, grybas, vėgėlė, rūmas, rūkas. Ir jūs patyrinėkite, lėtai tarkite žodį ir pasakykite, kurie jo garsai yra balsiai. Paskui pasitikrinkite žodžių balsius. Paraštės schemose žymi paryškintos raidės. Va štai čia. Kaip tariame balsius? Balsius tariame atvira burna. Ką vadiname balsiais, o ką balsėmis? Balsiai garsai, tai kaime, ką mes tariame. Girdime, o balsės raidės, ką mes rašome ir matome. Na tai kas tie lietuvių kalbos balsiai? Lietuvių kalboje yra 12 balsių. A, A nosinė, E, E nosinė, E, I, I nosinė. Į ilgoji, o, u, u nosinė, u ilgoji. Įsidėmėk ir išmok. O dabar paklausysime, kaip Sigitas Poškus skaito savo sukurtą eilėraštį melodiją. Sigitas Poškus. Melodija. Aja, a. Ai. Aja, ai, ai. Aja, aja, ai. Aja, ai, gai. Ga, ai, aja, aja, gai, ai, aja, ai. Aja, a, ga, ai, ai, gaja, gai. Taigi išklausėme, kaip savo eilėraštį perskaitė Sigitas Poškus. Gali ir tu pamėginti sukurti panašų eilėraštį. Na ir dar vienas Sigito Poškaus eilėraštis. O, djū, ūžė, ūžė, siūru lingu, siūru, siūru, lapai, šakos. O, na štai koks žodžių, tai yra garsų žaismas, garsų raidžių žaismas. Tark žodžius, pasakyk jų balsius. Ūžė, ošė, a, o, e. O dabar atliksime pratybų užduotis. Prisimink šią dainą, padainuok ją.
Įsiklausyk, kurie garsai balsingesni balsiai. Nuspalvink balses. Na štai. Turėjo bobutė žila oželį. O ko džiogdžio žila oželį? Galima šią dainelę ir padainuoti. Turėjo bobutė žila oželį. O ko džiogdžio žila oželį? O ko džiogdžio žila oželį? Iššoko oželis rūtų darželin. O ko džiogdžio rūtų darželin? O ko džiogdžio rūtų darželin? Išėjo bobutė oželio varyt. O ko džiogdžio oželio varyt? O ko džiogdžio oželio varyt? Na va, jeigu žinai, gali padainuoti ir toliau, kokia buvo tolesnė oželio istorija. Prisimink, balsius tariame, balses matome ir rašome. Pasiimk veidrodėlį, tark Eduardo Mieželaičio poemos apie ropę posmo garsus ir įsižiūrė, kuriuos tari atvirą burną laisvai, surašyk balses lapelyje. Bėgo pelyti, stalo valyti, senis sušuko jos ir betrūko. Surašyk visas balses šiame lapelyje. Pasakyk ir sužymėk šių žodžių garsus, kurie iš jų yra balsiai. Pupa, duda, bitė, kepurė arba skrybėlė. Įrašyk balses, perskaitysi patarlę. Tada šią patarlę gražiai parašyk. Geras žodis gerus darbus gimdo. Sėkmės atliekant užduotis.